Sveiki, tęsime specialią šios dienos Lietuvos ryto televizijos transliaciją skirtą prezidento Zelenskio vizitui Vilniuje. Toliau aptarėme tai, kas svarbiausia, kartu su Raimundu Lopata, Seimo NSGK komiteto nariu, liberalų sąjūdžio nariu. Sveiki, Raimundai. Taip pat su mumis Vaidotas Malinionis, atsargos pulkininkas, karo ekspertas. Sveiki, Vaidotai. Sveiki. Tai ką tik girdėjo mūsų žiūrovai Zelenskio ir Nausėdos kalbas, atsakymus į klausimus, kalbos specialios dar bus transliuojamas kiek vėliau, taip pat per Lietuvos ryto televiziją, likite įsijungę. Raimundai, ką jūs išskirtumėt? Daug buvo pasakyta visko, šiaip daug kalbama apie vizito tikslą, netikėto vizito tikslą Vilniuje Vladimiro Zelenskio. Ką jūs išskirtumėt iš to, ką mes ką tik išgirdome? Na, man atrodo, kad tie akcentai pastaruoju metu visi kartojasi, kad kovosim, kad laikomės, kad norim būti vakarų dalim, norim būti NATO narė ir taip toliau ir panašiai. Bet yra problemų ir tas mes visas problemas žinome. Manau, kad vienas iš vizito akstinų buvo nutrūkęs, ar ne, gal net taip pasakyti, normalus ginkluotės aprūpinimas Ukrainai. Ir čia yra niuansas, iš tikrųjų labai rimtas. Na, antra, turbūt, kas liečia, turbūt, mūsų nacionalinė specifika, iš tikrųjų, Lietuvoje yra gaminami tam tikri kovos su dronais ginklai, vadinamieji antidronai, įvairių modifikacijų, kurių ukrainiečiai iš tikrųjų prašė, užuot Lietuva teikus kulkas, teikit mums tuos antidronus, nes jie yra iš tikrųjų labai veiksmingi, praktiškai dabar laikomi pasaulyje numeris vienas tam tikrose kategorijose ir išbandyti karo mūšyje. Jie bandė įvairias panašių modifikacijų antidronų formas, bet būtent šitas pasirinko lietuviškas kaip pačias efektyviausias įvairių ryšių, nuo apsaugos aukščiausios politinės vadovybės, karinės vadovybės iki eilinių karių. Ir panašu, kad nepaisant mūsų pažadų tiekti šią ginkluotę, susivėlėme čia į visokius viešuosius pirkimus ir taip toliau, tarsi nesuprasdami, kad mūsų likimas dabar sprendžiasi Ukrainą. Mes neteikėm šiandien tuo, aš taip suprantu. Tam tikras porcijas teikiam, bet ne tokiu mastu, kokias galėtume, o jeigu norim galėti, mes turim veltis vėl į viešuosius pirkimus ir taip toliau ir panašiai, o laikas spaudžia, tai šiek tiek gėdama man už mūsų valstybę, bet panašu, kad prezidentas ir ukrainiečių delegacija pasirašė tiesioginį kontraktą su gamintojais ir turint omenyje, kokie brangus dabar Ukraina yra pinigai, nes įsivaizduokit, reikia išlaikyti ne tik kariuomenę, reikia ne tik ginkluotis, bet reikia išlaikyti valstybę kaip tokią. Žiauriai brangus pinigai, nu, atsitiko taip, kaip atsitiko, tai galim tik pasveikinti, kad vis dėlto ir mūsų gynybos pramonė yra technologijų, kurios, taip sakant, atitinka šio laikinio karo, kokį mes matome tiek Ukrainoje, tiek Izraelyje, standartus. Kaip jūs vaizduotai, ką jūs išskirtumėt iš to, ką pasakė Zelenskis? Vizito tikslai, kaip jūs matote jos? Na, aš manyčiau, kad vizito tikslai galbūt būtų tokie, kad pastiprinti savo ginkluotę. Tai būtent į Vilnių, po to į Taliną, po to į Rygą. Tai Baltijos valstybės. Ne tos šalis, kurios daugiausiai gamina ginkluotas. Ne tos, bet reikia nežmiršti, kad vėl to mes esam visos trys Baltijos šalis NATO valstybės. Ir mūsų gynybos pramonė turi ryšius su, žodžiu, kitomis gynybos pramonės kompanijomis iš vakarų, kurios yra ir didelės, ir garingos, ir pajėgios, ir taip toliau. Tai yra iš tikrųjų gera komunikacijos platforma Baltijos valstybės. Dar dėl kalbos. Nes gynybos pramonės kompanijos Ukrainos, pavyzdžiui, ne visos angliškai geba bendrauti, ne visi žmonės. Tai, o lietuviai ir latviai, tai dar nepamiršo šitos kalbos, ypatingai vyresnė karta. Tai čia yra patogi platforma ir aš manyčiau labai geras kelias išeinant į sakykime, didesnius gynybos pramonės gamintojus. Tai aš manau, Ukrainos prezidentas dabar negaišta laiko, nes jam iš tikrųjų trūksta ginklų ir jam reikia didinti apimtis ir tų pačių dronų gamyboje ir amunicijos ir artilerijos, taip kad jisai negaišta laiko ir važinėja, nes šiai dienai, kai tokia patinė situacija mūšio laukia vyksta, plus dabar šalčiai dideli Ukrainai, pas mūšio tik atšilo, ir
ne viena pusė negali padaryti jokio proveržio. Rusija irgi negali jokio proveržio padaryti. Tai dabar ant ko žaidžia Rusija, tai jie, žodžiu, eina tuo keliu, kad jie gali išlaikyti jų žymiai ilgiau negu Ukraina arba ir vakarai. Tai yra jų kantrybės taurė yra žymiai didesnė ir tai yra iš dalies tiesa, nors jų resursai ir nėra tokie ir gebėjimai gaminti pramonę gynybos ir gaminti resursus, bet jie iš tikrųjų yra labai ištvermingi ir vakarai turi tą suprasti, kad čia yra ilgalaikis maratonas, ne, čia netrumpalaikis žaidimas. Ar čia, Raimundai, gali būti tas posūkis į Europą po to, kai Zelenskui nelabai sekėsi Jungtinėse valstijose? Čia kaip nors susiję? Aš manau, kad nu, viskas šitam pasaulyje susiję, bet nemanau, kad čia tiesiog reikia tiesiog tų paralelių tiesiog ieškomo paramos ir suprantant, koks yra žaidimo principas, kad ir NATO viduje tai yra koalicijų lipdymas ir taip sakant, galios svėrimas savo pusę tam, kad pasiektam tikrų tikslų šiuo atveju. Galimas daiktas yra ginkluotė. Aš tik priminsiu, kad be mūsų antidroniškų, lietuviškų antidronų, pavyzdžiui, Latvija turi droninių sistemų, ne visai tikrai nu, efektyvių. Tai galimas daiktas Latvijoje irgi bus kažkas panašaus pasirašoma, kas ir su mūsų gamintais. Bet apskritas paveikslas, nu, iš tikrųjų, naujas etapas. Turiu omenyje lūkesčių žlugimas tam tikras, tikrai stagnacija fronte ir trūkumas. Tiek galų gale, aš pasakyčiau, netgi nu, nepaslaptis, kad vakaruose jau prasidėjo nuovargio jausmai, ne tik su ginkluotės trūkdžiai gali, tiekimo trūkdžiai gali būti susijęs su labai objektyviom priežastim. Tiesiog pramonė nesisuka taip, kaip galėtų suktis dėl užsakymų gausos. Amerikoje ten kitokia dar situacija, žinom, politiniai procesai kokie vyksta, taip kad no, čia kiekvienas darbas ir Zelenskis pasirinko startuoti šiuo atveju su Baltijos valstybėmis. Sakot startuoti, ta prasme, jūs manot, restartuoti, nežinau, nu pradėti. Nes atrodo, Vaido, tai Baltijos šalyse kaip tik mažiausias nuovargis yra jis ir pas mus, ar ne, bet jis mažiausias, lyginant, tarkim, ten jau nekalba apie Portugaliją arba Ispaniją, ar ne, tai čia yra tai, ką Raimundas kalba, ar ne, pažadinti vėl iš naujo vakarų Europą. Taip, aš manyčiau, kad dabar Švedija iš tikrųjų labai geras pavyzdys ir kurios pavyzdžių galima būtų pabudinti vakarus, remiant Švedijos pavyzdį ir imant jos pavyzdį. Ir taip pat ir atkreipti dėmesį, ką Lenkijos valdantieji dabar šneka. Ir jie labai konkrečiai sako, aš kad paminėsiu užsienio reikalų ministras Sikorskis, jis labai gražiai pasakė, po to, kai buvo naujametinė apšaudymas, žodžiu, tas paskutinėmis gruodžio dienomis, jis pasakė, kad Rusija reikia atsakyti, jai suprantama kalba, tai yra sankcijos ir ginklai. O grįžtant prie Švedijos, tai maža to, kad Švedija dabar nutarė jau dabar dislokuoti kontingentą Latvijos teritorijoje. Batalioną berods. Na, aš nesvarbu kokio dydį, bet pats faktas, tai jie dar net ne NATO valstybė oficialiai, jie tik kandidatai. Ir kitas dalykas, ką jie padarė, jie pasakė savo visuomenę, perspėjo, kad jūs turite ruoštis karui. Tai yra labai, aš manyčiau, sveikintinas žingsnis ir visuomenė, žodžiu, susitelk Švedijos ir taip pat bus sutelktos ir kitos priemonės, įskaitant ir gynybos pramonę, ir sprendimai galbūt kažkokie atsiras. Tai aš manyčiau, va, tokie va, lyderystės proveržiai vakaruose, jie turėtų būti labai remiami ir imamas iš jų geras, čia geras pavyzdys, tai mes irgi galėtume galbūt paspartinti savo, sakykime, laikyseną pagerinti, nes Rusija dabar 17% nuo BVP skiria ginklavimusi. Tai čia net neįmanoma lyginti su mūsų 2,7%. Mes absoliučiai nebandom net balansuoti. Rusija yra valstybė, kuri mobilizavosi karui ir aš jau prieš tai esu sakęs, kad atgalinio kelio tiesiog jinai neturi. Jos kelias yra tik tai būti sustabdytai. Tai, va, tai mes su 2,5-7% vakaruose nesustabdysim Rusijos, jeigu Ukrainoje jie, kaip sakant, laimės. Jūs, Raimundai, NSGK narys, tai ką Vaidotas dabar kalba, 17% ir 2,5% Vokietijoje dar mažiau, ar ne? Bet visos kartu Europos šalės, be abejo, na, galva aukščiau Rusijos, kalbant apie ekonominį ir karinę galę. Kodėl neužkūrė Europos savo karinės galios vis dar, antri metai, toj bus 2 metai kaip karo Ukrainoje? Kaip jūs tai aiškinat?
Na, yra daug priežasčių. Pirma, negalvojamas, kad karas, ta prasme, netikėjimas, kad karas gali užsitęsti. Turint omeny karo pramonės specifiką ir pajėgumų plėtimus, tai karo pramonė reikalingi užsakymai minimum 10-15 metų į priekį, tam reikia pasiruošti. Taip toliau, tas procesas šiaip vyksta, bet jis lėtas dėl to, kad kontraktai turi būti, nu, labai konkretus dalykai turi būti daromi, bet jie atima laiko, tai faktas. Kas šito istorijoje yra labai reikšminga, vat, ką Vaidu sakė, kad sustabdyti, va čia yra, gali būti klaida, mes negalim sustabdyti, mums reikia sutriuškinti. Čia yra tokia vis dėlto šių dienų realė, aš turiu meni ir situaciją beje Izraelė, ar ne? Ir dėmesys vakarų taip pat, ir persitimpimas, kadangi ir ten reikalingos ginkluotės, ir kariniai, taip sakant, vienetai, ir taip toliau, ir panašiai. Bet, man atrodo, atėjo metas suvokti, kad vis dėlto mes, nors ir sakom, daug dievų nebūtų trečio pasaulinio, jis jau vyksta. Jis jau vyksta. Ir reikia turėti omeny, kad ta kova su tais kitais, su nevakarais, turi savo logiką. Ta prasme, kad mes galvojam racionaliai, ar ne? Dėliojam, galvojam, kad ir mūsų priešininkas irgi galvos racionaliai, kad štai žiūrėkit, jis mūsų nepuls, nes mes jau sutelkiam savo gynybinius pajėgumus, jam neapsimoka, nes praras to ir taip toliau. Nieko panašaus ten nėra. Ten tokio galvojimo tiesiog nėra. Ta reikia suvokti, todėl, sakome, sustabdymas čia mano supratimu netinka. Kaip ir izraeliečiai sako, žiūrėkit, mes šitam regione būtent dėl to racionalumo, neracionalumo tiesiog negalime būti silpnais. Tai lygiai tas pats galioja, turim kautis iki galo. Turim kautis iki galo ir turim trumpą pertrauką. Tuoj grįšime į studiją, tęsime tiesioginę specialią transliaciją. Tęsiam tiesioginę specialią Lietuvos ryto televizijos transliaciją, skirtą prezidento Zelenskio vizitui Vilniuje. Aptarėme tai, ką jis pasakė, tikslus ir apskritai situacija saugumo situacija mūsų regione. Kartu su Raimundu Lopata, Seimo NSGK narių, liberalų sąjūdžio narių, taip pat Vaidotas Malinionis, karo ekspertas, atsargos pulkininkas. Tai, ką Raimundas ir Vaidotas prieš reklamą. Vaidotas pasakė, kad reikia stabdyti Rusiją, Raimundas sako, reikia sutriuškinti. Bet, Raimundai, sutriuškint Ukrainą nepajėgi viena. Pekius abejonės. Tai kas turi sutriuškint Rusiją? Na, man atrodo, čia mes visi suprantam, tik nedrįstam sakyti, bet tokių koncepcijų ir tokių raginių buvo, kad iš esmės be tiesioginio NATO įsitraukimo toks tikslas nebus pasiektas. Tai ar bus toks politinis sprendimas, aš kol kas abejoju. Vis tiek daugiau vakarai yra pasirėmę, taip sakant, tam tikrų kompromisų taktikos link ir belieka tik viltis, kad iš tikrųjų tas nuovargis nebus visuotinis ir kad ginkluotės tiekimas Ukrainai tiek, kiek reikia ir iki galo bus tęsiamas. Tiek, kiek gali, pasakė Bidenas. Ne tiek, kiek reikia, bet jis jau keičia retoriką, tiek, kiek galim. Ką tai keičia? Na, sunku pasakyti, ką Bidenas turėjo omeny, gal jis turėjo omeny būtent demokratus ir ateinčius rinkimus ir galima Trumpo pergalę, sunku pasakyti, bet na, pažiūrėsim šiuo atveju, iš tikrųjų tikrina mūsų mintis tikrovė, o tikrovė kol kas leidžia dėja interpretuoti ir taip, bet aš vis tiek viliuosi, nepaisant Bideno pareiškimų, bet kitų Amerikos pareigūnų ir aukšto rango pareigūnų patikinimus, kad ginklai bus. Vaidotai, kaip jūs? Tai... Nu, aš manyčiau taip. Ir branduolinio ginklo turėjimas be abejo taip lengvai vakarų neįgalins nugalėti kaip fašistinės Vokietijos, mes tai lengvai nugalėjom. Tai nebuvo, aišku, lengvas karas, buvo labai sunkus karas. Bet taip lengvai mes net beturim tokio malonumo. Tai dabar vienintelė išeitis yra ilgalaikis žaidimas. Ir vakarai tą turi suprast, kad jeigu Rusija mobilizavosi karui ir jinai mobilizavo savo visuomenę ir pramonę ir visus resursus, tai kaimynės valstybės, kurios gali nukentėti, ypač kaimynės valstybės ir visi vakarai, irgi turi mobilizuotis tam pačiam. Nes priešingą atveju, jeigu mes savęs nemobilizuosim, tai bus puiki niša, skirtingų krūvių pasidalinimai. Tai
Tai yra, aišku, ir tai yra ilgalaikis žaidimas. Mes turime mobilizuoti ir savo pramonę, vakarai turim mobilizuoti, mobilizuoti savo visuomenę turim, va, Švedija jau minėjo, yra geras pavyzdys, ir turim žaisti ilgalaikį žaidimą. Ir Rusija nustekenti, kad jinai ir pralaimėtų ir prarastų visas teritorijas okupuotas Ukrainoje, ir kad nebegebėtų jinai kelti grėsmės ateityje. Taip. Tai faktiškai mes tikrai negalėsim, aš neįsivaizduoju, kad vakarai galėtų įžygiuoti į Maskvą ir padaryti ant paradą arba numest branduolinį ginklą. Rusija, Putinas irgi šito nenori ir bijo, bet jeigu mes nesimobilizuosim, mes neturim šansų prieš Rusiją nugalėti, laimėti, nes jie mobilizavosi karą. Nustekianti, sako Vaidotas, bet nustekianti iki, tai yra laimėti. Puikiai žinom, kaip apeinamos sankcijos ir kaip Rusija sėkmingai toliau pildo savo biudžetą ir tos pačios šalis toliau prekiauja su Rusija tik per tarpininkus. Suskistintos dujos beje sėkmingai keliauja į tą pačią Europą ir į tą pačią Vokietiją, jau kaip tankeriuose, o ne per, reiškia, susprogdintus dujotiekius. Čia yra problema esminė. Nesimato, kad Rusija nusistekentų, Raimundai. Kaip jums atrodo? Nesimato. Nu, per, nėra požiūrių. Persirinktumas įvyko. Tai, matot, tas persirinktumas priklauso ne tik nuo pačios sistemos, nežinom, patvaldystė, tvarkymasis ten kur kas lengviau perėjimo. Prie kito režimo gyvenimo. Jo labiau, kad ir tų gyventojų lūkesčiai, ypač turint omenyje jų zombinimo lygius ir taip toliau ir panašiai, jų lūkesčiai irgi nėra dideli. Tai ta prasme, sistema leido Putinui tą sutvarkyti, apėjimo sankcijos čia kitas klausimas, rimtas klausimas, nepaisant paketų. Vienas po kito sekosi iš Europos Sąjungos, pavyzdžiui, pusės problemų yra, nepaisant to, kad kuriami mechanizmai, kaip stabdyti šitos dalykus, bet man atrodo, kas priklauso ne tik nuo Europos Sąjungos kaip tokios, kaip struktūros, bet ir nuo nacionalinių valstybių esančių Europos Sąjungos valstybių. Sudėtyje aš turiu menį ir kova su taip sakant, ne kova, o išieškojimas rusų oligarchų ir kitų turto, įmonių stabdymas, tos, kurios bendradarbiavo ir taip toliau. Masinių instrumentų turi kiekviena Europos Sąjungos valstybė, bet dėja, na, tikrovėje viskas vyksta truputį kitaip. Kalbant dar apie karinę dedamąją, generolas Hodžesas šiam dienom davė interviu Lietuvoje LRT, turbūt ne Lietuvoje, bet bent jau LRT, neteko man girdėti, kad jis Lietuvoje, reiškia, jis kalba apie tą vadinamą eskalaciją dėl deeskalacijos, kai jis modeliuoja situaciją, kad Rusija užpuola vieną iš NATO šalių, tai gali būti Lietuva, gali būti Latvija, priklausomai nuo tarkim, rusakalbių Latvijo arba Kaliningrado šalia Lietuvos, ir po to sako, stop, mes pasiruošę sustot, jeigu jūs mums toliau čia trukdysite, mes panaudojame branduolinį ginklą. Tokie scenarijai, Vaidotai, jūs kaip kariškis, na, jie modeliuojami, Hodžesas ne šiaip sau tą garsiai pasakė, ar ne? Taip. Kaip jūs tai suprantat? Tai aš supratau, kai 22 metais vasario pabaigoje Putinas įsiveržė arba organizavo pilną invaziją į Ukrainą, tai jo žinutė ir buvo tokia, kad susirinkit savo, žodžiu, skudurus ir iki 99 metų linijos atsitraukit. Tai yra, turėtų išstoti Lenkiją iš NATO ir mes, reiškia. Ir kad jie treniravosi, vat būtent tokiam scenarijui, tai per Zapad pratybas jie tą, kas 4 metus tą darydavo. Kiekvieno Zapad pratybų kulminacija buvo branduolinio ginklo numetimas, pavyzdžiui, ant Varšuvos. Ne? Tai va, tai čia yra eskalacija, deeskaluoti. Tai aišku, kad ar Paryžius norės atsisveikinti su savo, žodžiu, keliais milijonais gyventojų dėl Lietuvos. Ne? Tai va, tokie klausimai. Tai tą klausimą ir kelia generolas. Taip, tai kelia. Tai va, ir čia turėtų, ir mes darom, ir ten, teisingai, aš skaičiau tą generolą ir interviu, ir jis ten labai gerai pastebėjo, kad vakarai padarė milžinišką klaidą, kad mes tikrai nesivrasim į branduolinį konfliktą. Tai čia dar kartą parodo, kad jeigu vakarai nuolaidžiauja, Putinas tikrai eina į priekį. Tai lygiai taip pat dabar galima palyginti ir tą dislokavimą Baltarusijoje branduolinio ginklo. Visai senai, šiais metais, praeitais metais vasaros pradžioje dislokuotas buvo, nu, birželio
spalio mėnesį. Tai, o mes vakaruose net nediskutuojame, net diskusijų apie tai neužvedėm, kad apie NATO branduolinio ginklo pajėgumo dalinimosi koncepciją. Mes net nediskutuojame, mes bijom šnekėti, o jie daro. Tai Hodžesas turbūt ir kalba garsiai, kad pradėtų kažkas, tai turbūt, tie, kurie priima sprendimus, ar ne, Raimundai, kaip jūs tai suprantate? Manau, kad taip, apskritai yra vis daugiau, reikia pastebėti teisybės dėlį, kad tų signalų vis daugiau, nuo šiuo atveju generolas kalba apie tam tikrus karinius dalykus, pavyzdžiui, vokiečių nemažai politikų iš tikrųjų irgi pradėjo, kaip ir švedai, pradėjo kalbėti apie visuotinį Vokietijos ruošimąsi karui, tai įsivaizduojat, ramiai visuomenėje pradėt kalbėti apie kokius dalykus, nu, tai žinot, kiek čia laiko reikia, kad vis dėlto suvoktų, taip sakant, masės, kas čia iš tikrųjų vyksta. Taip, kad čia yra procesas ir gerai, kaip, taip sakant, failas atidaromas ir prasideda toliau diskusija. Nu, visą laiką tai prasidėdavo, ne? Nebūdavo ir nu, dėja, aišku, daug, kaip Vaidotas ir minėjo, buvo padaryta daugiau klaidų. Nu, prisiminkime, mes čia užnekėjom tas pirmosios raudonosios linijos, kurios apsibrėžė vakarai, kad žiūrėkit, mes neperžingsim Rusijos teritoriją. Tai čia buvo klaida. Bet dar baigiantis mūsų pokalbiu ir mes čia viduj toliau niekaip nesugebam, reiškia, vieningai veikti šitas epizodas, Raimundai, dėl Gabrieliaus Landsbergio nepakvietimo į prezidentūrą, derybą, reiškia, susitikimas, na, derybos, galiu visaip sakyti, sėdi Kuleba, Landsbergis nesėdi, bet sėdi kokie 5 prezidento patarėjai, reiškia, ir Arvydas Anušauskas, o iš prezidento Zelenskio pusės ministrai ten ir taip toliau. Kas čia vyksta? Kaip jūs tai aiškinat? Na, vidinės kovos, gaila, kad nemokamas vidinės kovos iš tikrųjų naudoti taip, kaip priklauso galų gale. Šiuo atveju mes kalbam apie Lietuvos likimą, kalbam formaliai apie Ukrainos likimą, bet kalbam apie savo šalies likimą. Keistas, švelniai tariant, žingsnis ar požiūris, galim taip pasakyti. Kalbam apie Lietuvos likimą, o į pirmą planą iškeliam ambicijas dviejų, reiškia, veikėjų, ar ne? Taip išeina. Nu, dėja, prezidentas, nu, nepanašu, kad būtų valstybininkas. Vaidotai, jūs turit kokį komentarą? Aš galiu pasakyti, kad čia, nu, provincionalizmas. Kiek tai atsilieps, tarkim, šitam vizitui, Zelenskio nuotaikai, viešajai opinijai. Reikia suprasti, kur yra vieta pasibarti, pasiboksuoti ir kur yra vieta dirbti kartu. Tai va, jeigu mes esam tokiam kaime, kur mes sumaišom visas šitas vietas, nu, tai aš atsiprašau, čia nėra net ką komentuoti. Pasižiūrėkite, kas įvyko, pavyzdžiui, Izraelyje, jau tokios įtampos vidinės politinės, viskas iki karo pabaigos, jokių kalbų. Dėkui, Vaidotas Malinionis ir Raimundas Lopata skiria mums savo laiką. Mes tęsime specialią transliaciją Lietuvos ryto televiziją, netrukus kolega Ignas Grinevičius grįš į eterį. Taip pat tęsime aptarimą Vladimiro Zelenskio vizito Lietuvoje ir netrukus maždaug po valandos šiek tiek greičiau turėtume transliuoti, planuojame transliuoti viešą Zelenskio kalbą. Taigi, jei galite, likite su Lietuvos ryto televizija. Iki kitų susitikimų.